Leiskite padėkoti organizatoriams, kad suteikė man tribūną. Pirmiausia, leiskite padėkoti jums, kad jūs atėjote, nevaryti, neprašyti, bet traukiami savo vidinės jėgos, savo tautinės, dvasinės kultūros. Pirmiausia, norėčiau savo įžangą, nors aš techniškas žmogus, čia norėtųsi turbūt daugiau išgirsti iš techninės pusės, bet negalime įeiti, kodėl, pavyzdžiui, aš nestačiau traktorių arba kombainą kokį, bet būtinai, vat, lituaniką. Vat, turbūt aš ir pats nežinau, kažkada mes, Dariaus, mūsų didvyrio tėviškė, irgi taip pat iš tribūnos kalbėjau, ir kažkas manęs paklausė, nuo kada tu pamilai Darių Ilgirėną. Tikrai aš pats nežinau ir negalėjau į tai atsakyti konkrečiai. Ir tikrai nežinau, kada. Gal tada, kada atsimenu vaikystėje, šalia šventųjų paveikslų, kabodavo Dariaus Ilgirėno paveikslą. Gal tada, kada vakarais, atsimenu, tėvai suklupydavo vaikus kalbėti vakarinių maldų, gėdodavo, o aš turėjau kažkokį liktai balsą, tenoras. Nu, tada buvau ir dabar taip esu. Ir mes gėdodavom visos giesmes. Ir aš visada žiūrėdavau ne į ten Jėzų Kristų, bet į Darių Ilgirėną. To niekas man negalėjo uždrausti, nes jie nematė, į ką aš žiūrėjau. Ir vat, jie man liko kažkokie didvyriai iš pasakojimų senelių, žmonių, kaimo žmonių, kalbėjo visą mūsų Lietuvą. Ir visur, visur, visada jos kažkaip garbino. O mano protas dar jos tik mylėjo kaip kažkokiais pasakų herojais. Kada jau aš paaugau ir pajutau eilę sąvokų, kas tai yra meilė, kas tai yra tėvynės meilė. Ir tada jie man išaugo visų, visų savo didumų. Kad jie irgi pasirodo, mylėjo tėvynę, taip, kaip aš noriu mylėti ir kaip aš ją myliu. Ir va, pasitaikius pirmai progai, nu, džiaugiausi ir esu dėkingas režisieriui Vabalui, kad jis ėmėsi vienintelis, nepabūgęs, nesulaukė šitų permainų, persitvarkymų, drąsiai ėjo pirmyn, jis matyt, ne visada valgė tos barščius, jis drąsiai ieškojo kitos spalvos turbūt. Toks oratorius taip pat gerklėje žiūva ir aš nekomėjau. Nu, iš tai va. Yra kažkur, ne mano išgalvotai, bet kažkur paskaičiau yra parašyta. Jeigu kartais idėja iškilo, ji niekados nežus, ji nedings, nepalikusi kažkokį pėdsaką, ji kartais pradingsta, nesuradusi dirvos toliau aukti. Bet iškentės, palauks ir kad paskui po to išnirtų į paviršių su savo visą didžiausią galybę. Taip ir buvo. Dar Dariaus Ilgirėno žygio, reiškia, jubilėjaus proga, 30 metų jubilėjaus proga, mes su draugu Pakarsku, buvusiu Prienų gamyklos direktorium, planavom tokį dalyką. Statom kopiją lituanikos, abu sėdim ir padarom tam tikrą simbolinį skridimą. Nuo Baltijos krantų per visą Lietuvą ir nutupiam Kaune. Nu ir vat ir pradėjau šitą idėją. Nu, bet buvo tada tokie dėdė, sako, nereikia. Nu, nereikia, nereikia, ką padaryti. Ir vat, pratendėjom, atėjo momentas, kad galima jau statyti kažką. Nu, Svabalas ir prašė manęs, žinotamas mano silpnybė, jam reikalingas maketas, žinot, kaip butaforija, kad jau tempti ant troso, lėktuvas taip atrodytų panašus, sakau, ne, draugs Vabalai, lėktuvą turi matyti tikrą lituaniką, reikia įdėti visą dušę, kad ir kviečiu tau, parink artistus, pats dirbti su visą dušę, ne dirbtinai, bet taip iš dvasos, kad atrodytų tikrai aiktelėtų visą mūsų senoji karta. Ir dar jaunimas tikrai pamatytų, kokie tai buvo Darius Ilgirėnas, kokie tai ir kokie buvo lėktuvas. Nu ir be to aš pasakysiu, Vabalas tikrai, aš jam esu dėkingas, esame visi dėkingi. Jis pats ruošėsi šitam filmui, kaip aš skaitau, tas filmas ir turėjo suvaidinti patį geriausiai paminklą visai mūsų visiems tam laiškė žygių ir Dariui Ilgirėnui šitas filmas. Jis turėjo atlikti didelį vaidmenį. Jis pats ruošėsi taip kruopščiai, bet ruošė ir mus kaip savo pagalbininkus. Įsirūpino tokį kelionį į Maskvą. Gal aš per daug įsmulkinu, jeigu įdomu, neįdomu, taip kažkas.
Ir nusivežė mus į kino filmų saugojimo, reiškia, sandėlius tokius, po žemė, ten kažkur netoli Maskvos. Ten mus įleido, atėmė viską iš rankų, rašymo priemonės, tik įsiminti ten. Davė pasirinkti filmų, kokių mums reikia. Aš, žinoma, pasirinkau tuo metu apie aviaciją, nes man rūpėjo ne tik kad tas lėktuvas, bet aš žinojau, kad reikės Vabalui būti pagalbininku visos filmavimo, filmo statymo laikotarpį. Turėjau žiūrėti, kokiu kibiru jie pylė vandenį, kaip jie prausėsi, kaip tą lėktuvą ten vienu žodžiu apžiūrėdavo techniką ir visą kitą man tai reikia įsiminti. Ir aš pasirinkau filmą, buvo amerikiečiai pastatę savo skridimų Lindbergui 50 metų jubiliejų. Jie tą lėktuvą jiems pastatė jau, nu, kaip sako, gamyklą. Ir, nu, ir vat pažiūrėjom, Vabal, kaip išėjom mes iš to viso kino, iš to visų rūsių, Vabalas sako, nu, va, sako, va, jie gali pastatyti filmą, ką mes, jie matai, lėktuvą turi skrendai. Ir aš taip nežinau, vertėlėjau tiesiog. Toks režisierių bus lėktuvas geresnis, skraidantis, tik statyti filmą. Ir aš kažkaip ir įsitariau, nu, žinoma, reikėjo ir vykdyti. Nu ir ką, bet labai greitai pasirodė, ne filmui reikalinga buvo, nu, mušinėti, kaip čia mes visi reiškėm, per Maskvą, reiškia, leidimai negauti, tris kartus atmetė, liktą ir ketvirtą kartą jau galima statyti. Ir tai per pusę metų jam reikia jau lėktuvo filmavimui. Mes žinom iš istorijos, kad Darius Girėnas buvo nusipirkę Bielankos firmos lėktuvą Bielanką šešėvietę. Su jie skristi per Atlantą negalėjo. Bet filmuoti, filme, kaip mes matėm, turėjo skraidyti Bielanką. Ir pirmiausia, teko statyti tą Bielanką. Šešėvietė. Nu ir ką, ir labai nepilnai pusę metų mes jau su tą Bielanką jau skraidėm. Atsimenu labai gerai, Klaipėdos aerodrome, ten buvo Čikaga, reiškia, nu ką, susodino, nu, amerikansų tokių skrygalaitim pasipošusių, poniučių, sėdi pas mane kabinoje, mane aprengė sabulio rūbais, labai švarkas ilgas, bet nieko, gerai, nesimato. Ir aš savo pagalvojau, aš įspėjau tos keleivius, sakau, jūs žinot su ko ir kaip skrendam. Skrendam, lėktuvas negamyklinis, negamyklos pagamintas, darytas nuo dušos, rizikuojam. Aš vienas galiu rizikuoti, bet su jumis neturiu teisės vežti. Nieko mes kaip nors pakentėsime. Ir atsimenu, filmavo, skridom dar kartą, dar kartą, dar dublis, čia terminai, sakau, Vabalai užteks, pavojingas, reikia baigti. Ir vat gaiva, filmas buvo planuotas dviejų serijų turėjo būti. Pas Vabalą dabar, ir dabar turbūt vieną keturiom valandom dar medžiagos sukaupta, ką galima iš aviacijos, reiškia, temą parodyti. Nu ir va, atfilmavom, reiškia, su Bielanka, Vabalui reikia staigiai jau rytų Afrikos. Ir staigiai, man taip gera, kaip Darius Girėnas, ar daug tą Bielanką, ruošiant skridimui rytų Afriką. Ir taip greitai pasistatė, kažkokios jėgos atsirado. Aišku, prisidėjo visi, kas galėjo. Ir paskui dar vienas gabaliukas filmavimas Rygoje, Rygos aerodrome. Ne tik mes lietuviai, bet ir mūsų latviai ir tie su pavydu, sakė, vat, kaip moka lietuviai pagerbti savo didvyrius. Tai viena, o antra, kad mes tokių didvyrių neturim. Ir buvo paskelta, reiškia, nu, žinoma, senų, filmavimo įsimasinėms scenom, reikėjo ten 300 žmonių. Nu, o Vabalienė buvo kostiumo, reiškia, dailininkė, jinai siuvo, prisiuvo skrybę, laičių prisiuvo visokių sijonų. Ir to viso nieko nereikėjo. Ir pavakary pradėjo rinktis, važiuoti mašinos, aerodromas pakrypo naftalinu. Išlindo iš mašinų bobutės, močiutės, seneliai su savo, nu, originaliom skrybėlaikėm. Rankinukais, lėtsargiais ir tikrai, kaip buvo gražu, jie visą naktį išbuvo laukiam iki ryto aušros, reikėjo filmuoti, reiškia, skridimui. Ir jie prabuvo, dainas dainuodami, šaltokas oras, ir vat kokia siela, kaip gera buvo. Ir vat visą laiką lygėjo aš juos ir buvo laimingas. Nu, toliau, kaip buvo pastatyta Lituanika, Bielanka, aišku, brėžinių nebuvo. Turėjau nuotraukų,
galima bendrą vaizdą sudaryti, kaip su butaforijai, tu būt pakakė. Ir išėjo visą formą maždaug. Bet buvo tikslas dar statyti, kad Lituanika po filmavimo atsidurtų muziejui. Jeigu jau muziejui, reikia daryti taip, kaip buvo iš tikrųjų. Visi prietaisai turėjo būti autentiški, užrašai angliški, amerikoniški, visas lėktuvas tikrai tapo tikrų lėktuvų. Nu ir ką? Pagrindiniai brėžiniai gimė natūroje, gal visi turbūt esat aplankę, Kaune muziejuje, dar gilino lėktuvų nuolaužas. Ačiū Dievui, kad jie man leido, aš dvi savaitės sėdėjau užsidaręs ir perkrausčiau iš vienos vietos tą muziejus, tą visą lieką, nu, reiškia. Tas relikvijas perdėjau į kitą, išmatuodamas kiekvieną varžtelį, kiekvieną knedytę, kiekvieną vamzdelį. Ir atstačiau, nu, brėžiniuose, to lėktuvo visus dydžius, jo visas formas. Ir tuo pačiu, žinoma, žiūrėjau, stebėjau, kaip jie vis tik nukrito, kaip jie sugniužo tą Lituaniką, kaip sutrūkės tokie plieno, sutrūkusios plieno detalės, kur ten jiem gyvėm išlikti. Kada kartais buvo ir kalbų, kada dar bandė išliaužti iš nuolaužių, tai, žinoma, čia viskas pasakos. Nu ir ką, ir vat, filmą pastatė, paskraidėm, eilė nuotykių, su ta Lituanika mes aplankėm ir Kaukazo kalnus, prie Juodosios jūros. Juodoji jūra buvo Atlantas. Ten netoli Turkijos. Ten buvo irgi įdomių variantų, įdomių dalykų. Ir vat grįžtant, pakeliui, iš Miravarijų ir viso kita. Paskui filmavom, reiškia, Dovdžankos kino studijoje. Nu, Dovdžankos kino studija Kijeve gali didžiuotis to, kad turi jie seną vokišką cepelinų angarą. Visa jų ten, visa technika. Ten pakabinom Lituaniką ir mes ten, reiškia, ją žaibais apšvietėm, vandenį pylėm, skridom per audrą. Ir vienas momentas, kurį paliko man, kaip žmogaus, kuris atidaręs visą sielą ir nu, eina tiesiog mirčiai. Tai buvo pas Raimondas Vabalas. Aišku, aš apsitvėriau tą lėktuvą. Įsivaizduoju, tu čia dabar pastatyti natūrai lėktuvą, užvesti propelerį, triukšmas propeleris sukasi nakties metu. Nesimato, kur tas propeleris prasideda, kur jo galai baigėsi. O režisieriui aš apsidėjau tokią nedidelę tvorelę, kad neprieitų, pats kabinui. Būtų Vabalui tą tvorelį, jis peržergė ir eina. Kad triušma, aš negaliu reikti ir nei, o jam at nepatiko kažkas ten, aktorių kažkaip ten nusišypsojo, ne taip. Aš tik tai pažiūrėjau vietis, mūsų akis susidūrė kažkaip, viens į kitą jį, kaip stabas sustojo, nu nežinau, per kelis sprindžius nuo to propelerio. Nu taip, paskui jau jis manęs jau daugiau klausydavo, tai buvo iškiliau drosminėsis. Nu dar biškutį jumoro baigintis, jie būtų nusibodo apie režisierių Vabalą. Aš noriu atiduoti pagarbą tom, kad tik tai ir anekdotai gimė apie jį. Ne tai bendrai, tai tiesa, jis labai užsispyrės, jis tai galėjo pati filmą statyti. Reikėdavo, pavyzdžiui, jis buvo suradęs net ir pieštuką, kaip amerikonišką užrašyti. Aš sakiau, režisierius, tik nematysi per kino filmuojant, ne, bet reikia jam tikrą amerikonišką pieštuką, su kokiu dar jis rašė. Ten turi būti firma, fabriko pieštuką, nu, prašau, reiškia gerai. Nu, ir vat jisai taip. Ir paskui buvo, reiškia, kalbos tokius ir tikrai. Mes tą Lituaniką išartydavom, pavyzdžiui, dieną penkis kartus, išartydavom, penkis kartus surindavom. Tuo apie tą vidurį miestą reikėjo jam filmuoti, ten atsiai, New York'as kažkur, ten prie visokių fabrikų, ten celiuliozės fabriko kiemė, ten vėl atgal. Nu, jis tikrai, ir man paskui papasako, jis sako, tu nenusistebėk, Vabalas yra padaręs tokį išposą. Reikia jam filmuoti ąžuolą, didžiulį ąžuolą, rudenį. Ir taip filmavimas vyksta vasarą. Visus aktorius, visus savo darbuotojus suvaro į tą ąžuolą, nuskabo lapus ir filmuoja. Filmavo, pasirodo, kad reikia jam su lapais ąžuolą. Vėl lipo atgal ir su siūliukai grįžo. O panašus buvo vieno filmo statymai. Nu, ačiū jam, tikrai. Jeigu jis nuo vien jo būtų priklausę, būtų
pirmas išėjęs daug geresnis. Aišku, nesus